dėmesio, tai pradedam nuo lengvesnės, dar paprastesnės. Aš ją pavadinsiu jai, dabar tik tai taip, jausmų kolapsas, tai kai vienas jausmas perdengia kitą jausmą. Įsivaizduokit, galėtumėt vienu metu, tarkim, nu kaip, judėti ir jausti gyvenimo jausmą. Neišėjtų tikriausiai. Ne? Yra kai kurios emocijos, kurios viena kitą kolapsuotų, neišėjtų, neišvengiamai neišėjtų jausti vienu metu, tarkim, kokio nors pykčio ir švelnumo. Švelniai piktas aš tau. Tai jis piktas. Arba aš tau piktai švelnus. Tai va, darom taip labai įdomiai. Dėmesis. Paimkit į ranką savo kokį nors jausmą, situaciją, bet labiau čia dėkit jausmą arba jausmą su situacija, kuri jums nepatinka. Tarkim, aš atrodau kairę ranką, tai gali dėti į kairę, nes man tai susijuosi visada su ta ranka kažko, kur nieko nemoku. Aš apie daug ko nemoku, bet kairiai patinka. Tai va, į tą dedu neigiamą savo jausmą, būseną. Ir taip gali dar net pasižiūrėti savo į ranką, beje, netgi mano NLP praktika šito pratimo nėra darę. Ir čia nauja, tai gali daryti. Pasižiūrėkit į savo ranką ir įsivaizduokit ant tos rankos tą situaciją. Matykit save, tarsi kokiam, nežinau, lėlių, arba tam, žinot, kaip burbule, kuriame vyksta visa tai, ir tai yra jūsų rankoje. Jūs ten su savo bloga emocija, jūsų ten bloga būsena, ten galbūt yra ir kiti žmonės, kitas laikas, kita vieta, bet visą tai jūs laikot savo rankoje. Jūsų rankoje tai yra. Beje, šitą praktiką labai gerai tinka kinestetam. Labiau tinka negu kito. Į kitą ranką paimate priešingą situaciją, kur jūs priešingas, teigiamas, pakilus, aukštas savivertė, jūs norit kažką padaryti, jūs motivuotas, jūs džiaugiatės, jūs laisvas, jūs ramus, jūs atviras. Bet kokią situaciją, aš mano išvardyto arba dar savo susikalvo. Ja, galbūt atkoks. Jūnas, negatyvus, piktas, įsižeidęs, jaučiu nuoskaudą, jaučiu gailestį. Čia gali būti bet kokia tokia situacija. O čia situacija, kur jūs priešingas. Atviras, linksmas, atlaidus, besijuokiantis, besidžiaugiantis. Turi? Gerai. Kad kolapsas būtų teigiamas, tai dar į dešinę ranką, kadangi jinai daugiau išlaiko, nu, nebent jūs kairę ranką, tai turėkit sumaišykit, sukeiskit. Į dešinę ranką dar įdėkite vieną tokią panašią situaciją, dar pagalvokit apie jį iš praeities, kur jūs taip pat labai gerai jautite. Ir dar vieną įdėkite. Gali netgi būti su kita emocija. Pavyzdžiui, vieno jūs buvot linksmas, o kito jūs buvot, pavyzdžiui, išradingas ir gudrus ir visi stebėjus, kaip jums fainai viskas išeina. Įdėkit tą situaciją dar. Įdėkit, kur jūs gyrė, kaip jūs gabė ar gabus, kaip jūs mokat, pavyzdžiui, kažką. Arba koks jūs buvo drąsus ten, arba koks jūs buvo romantiškas vaikinai. Dėkit ten situaciją. Nedėkit tik tai susijusiu su potencija. Sugriausiai reikalą savo visą ilgą. Pasilikit. Tokios situacijos nedėkit į teigiamą pusę. Ir į neigiamą taip pat. Dėkit čia teigiamas. Ir dėkit kokias dvi, tris. Dėjot? Linktelkit galvą, jeigu įdėjot. O dabar labai paprastai. Pasvarstykit svorį. Pasakykit, kuri sunkesnė. Sakykit, kad tai svarstykit. Kurioj rankoj sunkesnė. Ar teigiamos, ar neigiamos. O tai pasvarstykit ir pasakykit man. Kuri, per balsu įsijunkit dabar ir pasakykit, nes aš galiu sugriauti reikalus. Dešinėje. Dešinėje sunkiau, labai gerai, taip ir turi būti. Tiem, kuriem kairė sunkesnė, dar vis neigiama, vadinasi, į teigiamą pusę turit pridėti daugiau teigiamų įvykių, teigiamų situacijų, kur buvo labai teigiama jūsų emocija. Vadinasi, dar nepramuša, neperlenkia šitos situacijos. Dėkit dar į dešinę ranką daug, daug teigiamų situacijų. Daugiau. Gali būti mažų, bet daug. Gali būti didelės ir kelios. Jeigu negali, tai įsivaizduokit save, pajauskit, kad jūs dar ten stipresnis, dar drąsesnis, dar ten koks nors laimingesnis. Bet būtų gerai, kad šitos situacijos būtų tikros. Ne aš svajoju tokiu būt, bet aš tikrai turiu tokią patirtį, kaip fainai, va taip aš galiu jausti. Mokykloje, kur nors, kai gavot gerą pažymį,
Tai galbūt taip labai seniai, ar ne, gyrė, arba laimėjo kokias nors varžybas. Arba šiaip užaugo darže geras arbūzas. O pasiimkite, sudėkite ten tokių situacijų. Draugus nustebinant kaip nors malonė. Ir jeigu jūs jau dešinė sunkiau, tai padaro tai. Užsimerkia ir suploja stipriai rankom. Ir darba taip sumaišo, galit kaip vaikai. Man iš monetų žaisdavo. Neatsimenu, kaip vadinasi tas žaidimas. Galit pamaišyti. Ir va, taip patrin galit tas situacijas. Ir paskui atskleiskite abi dvi rankas ir pažiūrėkit, kas iš jų gavo. Ar dar yra toje rankoje, kur buvo neigiama situacija? Ką matot rankose? Pirma mintis, kurie ateis. Kas dabar rankoje? Miksas. Taip, labai gerai. Ir dabar galite nuleisti rankas, pabandykit prisiminti tą neigiamą situaciją ir pagalvokit, koks jausmas ateina į ją prisimena. Ką jaučia dabar, kai ją prisimena? Ir kiek tas atsiminimo pojūtis skiriasi nuo to, ką jautit prieš tai, kai paprašiau, kad paimtumėt situaciją. Palyginkit, ką dabar ją jaučiat ir ką jautit, kai pasiėmė. Ar yra skirtumas? Jeigu yra skirtumas, rašot pliusą, jeigu jokio skirtumo nematot ir čia nesąmonė, rašot vieną. Ne, minusą. Minusą rašykit, jeigu jokio skirtumo ir Vygandas kalba nesąmonės. Vaiksta čia. Jeigu, žinokit, bus atsakymas vaiksta čia, tai NLP ne jums. Niekada nesimokykite, neskaitykite, nesidomėkite. Va. Aida, Liusiukas. Gerai, ačiū. Ok. Rankoje buvo kačiukas. Žiūrėkit, kačiukas tai yra tam tikras archetipas. Jau čia šiek tiek kita tema, bet čia reikia savęs paklausti. O tas kačiukas, kokį jausmą suteikia? Pavyzdžiui, jeigu aš alergiškas kačių plaukam, ir dar žinau, kaip mano kaimyno pauošius kačių plauką atsirado kažkokia tai ten bakterija ar kirmėliukas ten atsirado, žinau, vienos skratį, kitos plaučius atsiranda. Ir aš jas negaliu žiūrėti, tai tada viena. Bet jeigu man kačiukas tai meilė, švelnumas, protingumas, jeigu tai koks nors charakteris toks su katės ir man tai patinka, tai labai gerai. Tai tokį kačiuką įsidėkit savo kur nors į širdį. Pridėkit ranką prie krūtinės, įsileiskit į vidų, čia jūsų kačiukas. Tai jos, ką jis veiktų jūsų viduje, jeigu turėtų tai savo charakterį. O jeigu tas, kurio sakiau, britkuolis, tai globos namus neštreikia. Išmesti į gatvę negražu šiais laikais. Pasiūlykit kokiam kaimynui, piktam, liūdnam, gal jam panė tik sakykit, turiu kačiuką. Toks nepatinka man jūs, bet jums atiduočiau, padonočiau. Juk ką, supratau, tiesiog paleiskit, išrinkit, užmirškit, pakeiskit spalvą, paverskit šuniukų. Čia metaforos. Čia kaip vaikų pasakos. Ir jau nuo to bus paprasčiau. Tačiau ne viskas yra vaikų pasakos, ką mes čia dabar darom. Ne? Tie submodalumai vizualiniai, kuriuos mes matomis akimis, forma, dydis, spalva, atstumas, padaro, kad mes matom daiktą pavojingą arba ne, svarbu arba ne, ryškų arba ne. Ir tai, kai va, tos visi submodalumai įsidėmė, įspaudžia kaip įspūdis mūsų galvoje, veikia mūsų ištenai, mūsų ta patirtis, veikia mūsų priimamus sprendimus ateityje. Ir labai dažnai nulėmė, mums seksis ar ne, mes priimsim gerą sprendimą ar ne. Tai žinai, kaip tai su modalumais manipuliuoti savo viduje, o tam šitai manipuliacijai mūsų pasąmoniai, mūsų protas žymiai lengviau pasiduoda, patikėkit, negu man sakyt savo. Aš dabar ramus. Aš labai ramus. Aš trupučiai labai ramus. Aš labai ramus. Mane išeina, ne? Priešinasi mūsų pasąmoniai, ten nervuojasi ir disonansas, vidinis konfliktas. Koks tu ramus, jeigu tau sušikta aplinkui viskas? Nu ne.
Bet jeigu aš galvoju va tą vaizdą, kad sušikta viskas aplinkui, keičiu iš šviesų, pūkuotą, minkštą kaip kačiukas, mano ir situacija viduje keičiasi. Tai yra, jeigu aš keičiu tuos modalumus, garso, vaizdo ir kito. Gerai.